Labas vakaras, hudinavant. Šiandien į Lietuvą atvyko jo didenybė Niderlandų karalius Viljamas Aleksanderis. Ką tik įvyko Lietuvos Respublikos prezidento ir Niderlandų karaliaus susitikimas, o dabar išgirsime jų pasisakymus žiniasklaidai. Pradėti kviečiu jo ekscelenciją Lietuvos Respublikos prezidentą Gitaną Nausėdą. Labas vakaras, jūsų didenybė. Džiaugiuosi galėdamas jūs pasveikinti Lietuvoje. Lietuva ir Niderlandus sieja draugiški ir aktyvus dvišaliai ryšiai. Tiek ekonomikos, tiek kultūros, prekybos, mokslo, sritise, švietime, kuriuos iš tikrųjų vertiname. Turime turtingą Lietuvos ir Niderlandų santykių istoriją, kuri siekia viduramžius ir kurią galime didžiuotis. Šiais geopolitinio lūžio laikais esame dėkingi jūsų šaliai už indėlį į mūsų regiono saugumą. Šiandien aplankėte Olandų karius, dislokuotus NATO priešakinių pajėgų kovos grupėje Pabradėje. Jų buvimas mūsų šalies teritorijoje yra sąjungininkų vienybės ir įsipareigojimo ginti vieni kitus įrodymas. Niderlandų oro pajėgos nuo 2005 metų dalyvauja NATO oro policijos misijoje Baltijos valstybėse. Lietuvos ir Niderlandų kariai kartu treniruojasi ir dalyvauja pratybose. Tikiuosi, kad puikus bendradarbiavimas tarp mūsų šalių gynybos srityje ir toliau sėkmingai tęsis ir plėsis. Praėjo beveik metai nuo brutalaus Rusijos karo Ukrainoje pradžios. Beveik metai nuo to momento, kai negailestingas Kremliaus režimas, vedinas imperialistinių ambicijų, siekia sunaikinti Ukrainos valstybingumą. Ukrainiečiams herojiškai besipriešinant, mūsų svarbiausia užduotimi išlieka suteikti jiems visą reikiamą pagalbą tam, kad agresorius būtų nugalėtas. Ukrainos pergalė yra vienintelis priimtinas scenarijus. Tai yra kelias į taikos Europoje atkūrimą. Sąjungininkų karinė parama turi būti teikiama greitai. Kiekviena pradelsta diena kainuoja žmonių gyvybės. Taip pat turime tęsti spaudimą agresoriui sankcijomis tol, kol jis nebegalės finansuoti kraujo liejimo Ukrainoje. Rusijos agresijos nusikaltimai įvykdyti Ukrainoje negali būti užmiršti. Privalome užtikrinti, kad atsakomybę už savo veiksmus prisimtų ne tik tie, kurie juos vykdė, bet ir tie, kas davė nurodymus. Todėl specialaus tribunolo Rusijos nusikaltimams Ukrainoje tirti įsteigimas yra labai svarbus. Dėkoju Niderlandams už aktyvų vaidmenį ir pastangas įsteigti šį specialų tribunolą Hagoje. Vis aktualesnė tampa Europos istorinės atminties, Rusijos bandymų perrašyti istoriją ir kovos su dezinformacija tema. Būtina dėti pastangas europiniu lygmeniu, kad mūsų visuomenės, ypač jaunoji karta, būtų tinkamai informuotos apie totalitarinio režimo nusikaltimus, o jų aukų atminimas deramai įprasmintas ir įgyvendintas. Jūsų didenybė, dėkoju Jums, kad šiandien apsilankėte Vilniuje. Tikrai džiaugiuosi, kad Niderlandai yra mūsų patikimi sąjungininkai ir partneriai. Tikiu, kad ateityje mūsų bendrystė tik tai stiprės ir bendradarbiavimas įgis vis naujas ir priimtinesnės ir perspektyvesnės formas, apimdamas įvairias mūsų gyvenimo sritis. Ačiū Jums už vizitą. Ačiū prezidentė, kviečiu pasisakyti jo didenybę Niderlandų karalių. Visų pirma, norėčiau padėkoti prezidentę Nausėdą už tai, kad mane taip šiltai priėmėte šiandien. Man didelė garbė grįžti į Lietuvą. Aš vis dar puikiai prisimenu savo valstybinį vizitą Lietuvoje prieš 5 metus. Pasaulyje daug kas pasikeitė nuo to, tačiau vienas dalykas yra tikras. Draugystė tarp Lietuvos ir Niderlandų yra kaip niekada stipri. Lietuva ir Niderlandai
didžiuojasi savo partnerystę ir bendradarbiavimu. Mūsų bendros yra vertybės, kalbant apie laisvę, demokratiją ir žmogišką orumą. Kartu mes palaikome tvarų ir klestinti pasaulį. Mes taip pat dalyjamės ir kultūriniais mainais, ir šiais sunkiais laikais, kuomet mes susidurime su panašiais iššūkiais, tokiais kaip karas Ukrainoje, taip pat ir COVID pandemijos pasiekmes ir energetinio perėjimo iššūkiai. Tai tokiuose iššūkiuose vienybė yra itin svarbi. Niderlandų karalystė bendradarbiauja su Lietuva ir mes kartu esame stipresni. Šiandien aš aplankiau olandų karius dislokuotus Pabradėje ir aš likau sužavėtas jūsų karių ryšto. Ir kiekvieną dieną olandai dirba kartu su lietuviais, kroatais, belgais, vokiečiais, liuksemburgiečiais, tam, kad mes galėtumėm visi užtikrinti mūsų bendrą saugumą. Ir tai puikiai iliustruoja mūsų glaudų bendradarbiavimą ir draugystę. Norėčiau padėkoti Lietuvos vyriausybei, Lietuvos kariuomenei ir Lietuvos žmonėms už svetingumą ir rūpestį mūsų kariais. Kaip ir mes visi žinome, jau beveik metai praėjo nuo to, kai Rusija įsiveržė į Ukrainą. Mūsų širdis yra su visais ukrainiečiais, kurie kenčia nuo Rusijos sukelto karo pasekmių. Aš itin gerbiu juos už jų drąsą, kurie kovoja už savo egzistavimą, už savo išlikimą. Ir jie taip pat gina fundamentales laisvės vertybės Europoje. Ir nuo pat karo pradžios iki pat šiandien Lietuva suvaidino labai svarbų vaidmenį sprendžiant šį konfliktą plačiąją prasme. Šitas konfliktas, kuris yra taip arti jūsų sienų, ir visi, kurie prisimins jūsų istoriją, supras, kodėl šitas konfliktas turi tokį didelį įtaką jūsų tautiečiams. Mes žavimės jūsų ryštų ir lyderystę, kurią parodė jūsų valdžia ir Lietuvos žmonės. Ir taip pat pasakytina apie lietuvių svetingumą, ne tik tais NATO kariams, bet ir ukrainiečių karo pabėgėliams. Jūs tikrai atvėrėte savo širdis ir savo namus. Niderlandai palaiko jūs ir jūs galite mumis pasitikėti. Ačiū jums labai. Well, ačiū visiems ir gražaus vakaro.